Sveiki, jūsų dėmesio aktualių analizės laida 24/7. Netrukus matysite. Oponentų kritika Gabrieliui Landsbergiui ir jos priežastys. Tai, kad Gabrielius Landsbergis yra politinės partijos lyderis ir tai yra galimybė šitą situaciją kažkur ten paspardyti, įgelti, turėti kažkokio daug viešumo ir tiek. Karšta politikų Andriaus Mazuronio ir Andriaus Vyšniausko diskusija apie prezidento ir užsienio reikalų ministro paliaubas, politinės cenzūros apraiškas Lietuvoje ir pasirengimą šaltai žiemai. Laidoje 24/7 Seimo konservatorių frakcijos seniūnės pavaduotojas Andrius Vyšniauskas. Sveiki. Taip pat, Andriau, jūs esate ir Europos komiteto narys, tai bus svarbu mūsų šios dienos pokalbyje. Ir Andrius Mazuronis, Seimo vicepirmininkas, Darbo partijos atstovas. Sveiki. Sveiki, gyvi. Pirmiausia, kreipiuosi Andrių Mazuronį. Andriau, šią savaitę politologas, apžvalgininkas Kęstutis Girnius, kalbėdamas apie interpeliaciją Gabrieliui Landsbergiui, kaip žinome, opozicija ją ruošia, ketina tą nuo to pradėti rudens sesiją, tai laiko iš tikrųjų yra nemažai sukaupti klausimams, o galbūt priešingai persigalvoti ir nerengti interpeliacijos, ką tarkim ragina prezidentas, bet apie tai irgi šiek tiek vėliau pakalbėsime, kodėl staiga prezidentas taip prabilo, nes puikiai žinome, ne kartą buvo konfrontuota tarp jo ir Gabrieliaus Landsbergio, bet Andriau, klausimas jums. Kęstutis Girnius sako, kad Gabrielius Landsbergis vertas interpeliacijos, nes daro klaidą po klaidos. Jis tas klaidas įvardina, apie tai galima paskaityti spaudoje. Jūs kokias ar matote Gabrieliaus Landsbergio klaidas ir jeigu taip, tai kokias? Mes aplamai pastaruoju metu matom užsienio politikoje tokį, sakyčiau, blaškimasi, solidumo stoka, ilgalaikio planavimo arba ilgalaikės vizijos stoka. Ir tiesą pasakius, nelabai suprantu, kokie užsienio politikos yra pagrindiniai tikslai iškelti. Aš kaip turiu suprantu, pagrindiniai užsienio politikos tikslai turėtų būti nacionalinių interesų gynimas tarptautinėje arenoje ir savo interesų aktyvus lobavimas su tarptautiniais partneriais. Tuo tarpu, ką mes matom nuo Kinijos-Taivano klausimo, kai tokie staigus užsienio politikos posūkiai yra priimami be jokių vidinių konsultacijų, kažkokių iš ankstinių konsultacijų, ne tik vidui šalies, ne tik šalies politiniam lauke, tačiau ir užsienyje, su užsienio partneriais. Ir ta politika tęsiasi, toliau baltarusiškų trašų tranzito klausimas. Dabar vėl šitas chaosas su Kaliningrado tranzito klausimu, toks chaotiškas, skubotas sprendimų prieimimas, kur, na, man atrodo, kad tie tikslai, kuriuos aš įvardinau, kurie liktai natūraliai turėtų būti suprantami kaip užsienio politikos pagrindiniai tikslai, jie tikrai nėra pasiekami. Kas yra pasiekiama, tai yra taip stovėjimas prožektorių šviesoje, bet tuo ir baigėsi viskas. Tai jeigu mes savo įsivardinam, kad mūsų užsienio politikos pagrindinis tikslas pabūti trumpalaikiai perspektyvoj prožektorių šviesoje, ir visi sako, nu, šaunuoliai jūs drąsiai daro, tačiau išsijungus prožektoriams pasako, kad bet kvailai. Tai, nu, žinot, jeigu toks tikslas, tai tvarkoj, tai to tikslo šitie valdantieji tikrai pasiekė. Tačiau jeigu tikslas savo interesų gynimas, jų lobavimas ir jų atstovavimas su didėjusiais tarptautiniais partneriais, nuo kurių mes dažnu atveju ypatingai saugumo srity esam labai priklausomi, man atrodo, kad visi šitie tikslai patyrė visišką fiasko. Ir Lietuvos užsienio politika šiai dieną yra, jeigu nenokautė, tai labai giliam nukdaunė, tai vienareikšmiškai. Andriau, jūs kreipiuosi Andrių Vyšniauską, abu Andriai šiandien laidoje, tai aš kartais vis patiksinsiu, į ką kreipiuosi. Andriau, išgirdote, turbūt aš nekartosiu tai, ką kalbėjo Andrius Mazuronis, tik primenu tai, ką kalbėjo Kęstutis Girnius, jūs be abejo irgi skaitėte, dabar išgirdote Andriaus Mazuronio mintis, kodėl kokios klaidos Gabrieliaus Landsbergio. Ingrida Šimonytė šią savaitę viešai pareiškė, kad Gabrielius Landsbergis yra puikus ministras, tikėtina, kad ir jūs panašiai galvojate. Aš pradėčiau pirmiausia pasveikindamas gerbiamą Andrių Mazuronį, nes jis tikrai aktyviai bolotiruojasi į Darbo partijos pirmininkus, tą, manau, matom ir šioje laidoje, tokias aštres, tvirtas politinės žinutės
skleidžiant ir tęsiant šią liniją. Tai aš labai tikiuosi, kad tas iš tikrųjų padės Andriui partijos pirmininko rinkimuose ir jie bus sėkmingi. Kalbant apie Gabrielių Landsbergį ir užsienio politiką, tai mes pirmiausia turėtumėme nusibrėžti, tai koks iš tikrųjų yra Lietuvos užsienio politikos pagrindinis tikslas. Kur yra va, tas strateginis tikslas, į kurį eina? Tai man atrodo, kad Lietuvos strateginis tikslas daugybę metų nuo pat nepriklausomybės, bent jau mes taip kaip dešinėje jį suprantame, buvo labai paprastas. Lietuvos saugumas, gynybinė ir visokio kitokio prasme. Šiandien Lietuva turi puikius santykius su partneriais Europos Sąjungoje ir partneriais už Atlanto. Ką puikiai rodo tas pas Gabrielius Landsbergis, kuris nuolat kalbasi, pavyzdžiui, su JAV valstybės sekretoriumi Antony Blinkenu, su Liz Truss, su kitais tikrai pagrindiniais užsienio politikos žaidėjais vakarų pasaulyje. Ir man atrodo, kiek aš atsimenu anksčiau, nebūdavo taip, kad iš tikrųjų turėtų tokio aukšto lygio kontaktus buvę užsienio reikalų ministrai. Galbūt kažkas epizodiškai būdavo kartu su kitom Baltijos šalimis, tačiau asmeninių tokių ryšių nebuvo. Ir tai yra puikus įrodymas, kad Lietuvos užsienio politika, žvelgiant į jos pagrindinį strateginį tikslą, yra išpildoma. Dėl to ministras, mano nuomonė, dirba gerai. Andriau, į Andrių Mazuronį kreipiuosi, čia jūs įdomiai pasakėte irgi tai, ką ir Andrius Višniauskas pasakė, kad tikslas yra Lietuvos saugumas, ar ne, bet jūs suprantu, matote kitaip šitos valdžios veiklą, veikimą turbūt, kalbant apie saugumą, ar sutinkate tai, ką Andrius Višniauskas pasakė, kad valdžia užtikrina savo veiksmais, savo sprendimais Lietuvos saugumą? Na, žinot, tiesą pasakius tai, kad dažnai šneka, tai man atrodo Lietuvos saugumui, kad dažnai šneka telefonu su vienu ar su kitu tarptautiniu partneriu, tai man atrodo dar nėra automatiškai saugumo užtikrinimas. Jeigu žiūrėti konkrečius rezultatus, ko yra pasiekta, arba į faktus ant žemės, tai aš asmeniškai Lietuvos interesų tokio kažkokio aktyvaus gynimo ir konkrečių rezultatų nematau visiškai jokių. Jeigu įgyvendinus Kinijos Taivano tą posūkį tokį vertybiniai politikoje, kai buvo įvardinama, buvo šnekos apie didžiulės Taivano investicijas, apie darbo vietas kūriamas, apie technologinės gamyklas ir panašiai, daug visokių dalykų, čia dienai mes turim visiškai apvalų nulį. Iš tranzito klausimo, tiek trašų, tiek Kaliningrado tranzito, akivaizdu, kad mes turim akivaizdų institucinį, tarp institucinį nesusikalbėjimą ne tik šalies viduje, tačiau ir tarptautinėje arenoje. Ir tai, ką Andrius Višniauskas įvardina kaip saugumo užtikrinimas arba saugumo didėjimas, tai aš nežinau, gal Andrius galėtų geriau įvardinti, koks yra mūsų saugumo užtikrinimas, kai mūsų strateginius klausimus, tranzito klausimus per mūsų teritoriją yra sprendžiami be mūsų, o mūsų didžiųjų tų tarptautinių partnerių mum nedalyvaujant. Tai ar tai yra mūsų saugumo didėjimas, ar tai yra mūsų užsienio politikos pasiekimas, ar priešingai, man atrodo, kad diskutuotinas klausimas, bet aš grįžčiau be jo, ar tai mūsų labai didelis laimėjimas. Taip, Andriau, jūs į Andrių Višniauską kreipiuosi, be abejo galite atsakyti, taip. Tai, pirmiausia, pažvelkime, kur ta saugumo politika išreiškiama per užsienio politikos veiksmus pirmiausia pasireiškia. Pirmiausia, tai yra politinis dėmesys mūsų regionui. Tai, kad Lietuva turi daug draugų, kuriems gali paskambinti nuo Vašingtono iki Delio, Naujosios Zelandijos politikų iki kitų, man atrodo, tai yra geras dalykas, kurį reikia tęsti ir kurio trūko anksčiau mūsų užsienio politikai, kuri buvo susikoncentravusi tiesiog į vieną mūsų regioną ir nematanti platesnio konteksto. Tai tas platesnis kontekstas yra svarbus tiem patiem partneriam, amerikiečiam, britam ir visiem kitiem. Tai kitas dalykas, ta saugumo dedamoji, mano galva, taip jau labai konkrečiai išsireiškia didelę karinę paramą Lietuvai. Pasižiūrėkime į mūsų ginkluotę. Didžioji dalis jos yra amerikietiška. Mes gauname geromis sąlygomis ginkluotę, gauname brigadą, kuri yra vokiška, bet vėlgi tai yra NATO bendras sprendimas. Ir be užsienio politikos didelių darbų to pasiekti tikrai nebūtų įmanoma. Nes užsienio politikos tikslas yra parodyti, kuo yra svarbi Lietuva ir kodėl partneriai Lietuva turi rūpintis. Savaime tai neįvyksta. Dabar kalbant apie kitus dalykus, aš manau, kad šioje diskusijoje aš matau tokį fundamentalų skirtumą tarp supratimo, koks yra užsienio politikos tikslas. Mums užsienio politika pirmiausia yra saugumo garantija.
kolegai iš darbo partijos, matomai ten kokių nors trašų atvežimas ar ten, nežinau, lietuviškų mėsos su produktų eksportas į Kiniją atrodo kaip užsienio politikos tikslas, nes tai neva kažkaip paskatina ekonomiką. Man taip neatrodo. Kitas dalykas, tas pas Taivanas. Aš tik atkreipčiau dėmesį, kad iki šiol Lietuva turėjo vienintelį oficialų parlamentinės delegacijos vizitą į Taivaną, į kurį važiavo būtent opozicijos atstovai, iš darbo partijos, socialdemokratų, demokratų sąjungos ir panašiai. Tas mane nuteikė iš tikrųjų optimistiškai, kodėl todėl, kad reiškiasi, kad na, pasikeitus vyriausybėje anksčiau ir vėliau, Taivano politika bus tęsiama. Taip, Andriau, truputį noriu perklausti, patikslinti labai trumpai, jeigu galite, į Andrių Višniauską kreipiuosi be abejo. Jūs minėjote, kad Gabrielius Landsbergis dažnai kontaktuoja su Blinkenu, su kitais svarbiais pasaulio užsienio pareigūnais, bet JAV pozicija buvo vis dėlto už tą švelnesnį sankcijų taikymą Kaliningrado tranzitui, tai čia buvo daug spekuliacijų viešo erdvėje. Ar Gabrielius Landsbergis negirdėjo, ką jam kalba Blinkenas, ar Blinkenas pakeitė savo poziciją. Kas jums žinoma? Aš norėčiau pažvelgti į šitą klausimą truputį kitų kampų. Lietuvos ir Rusijos santykius Kaliningrado tranzito kontekste apibrėžia kelios tarptautinės sutartys, kurios buvo pasirašytos po nepriklausomybės ir vėliau Lietuvai stojant į Europos Sąjungą. Atvirai kalbant apie tas sutartis, aš tikrai diskutuočiau apie tų sutarčių na, tam tikrą prasmingumą ir tuo metu pasirašymo metu buvusius argumentus, kadangi tų sutarčių kontekste iki sankcijų bet kokio pritaikymo turim pripažinti, kad Lietuva absoliučiai nekontroliavo, kas ir kas buvo vežama per Lietuvos teritoriją. Praktiškai rusiškų prekių tranzitas vyko, na taip, kontroliuojant labai silpnai arba kai kuriais atvejais nekontroliuoja. Po sankcijų įvedimo iš tikrųjų vyko diskusija apie tai, kaip jas interpretuoti ir kokio lygio režimas tai turėtų būti. Tai, ką turime dabar, turime žymiai didesnę kontrolę ir galėsime geriau matyti, ką Rusija veža per Lietuvą į Kaliningradą. Atitinkamai tų prekių vežimas bus apribotas, bus kvotinis režimas, kuo Rusija labai yra nepatenkinta. Yra daug smulkesnių detalių, bet mano galva, tas sprendimas, koks jis bebūtų, iš tikrųjų na, prisideda prie Lietuvos saugumo, mes pagaliau kontroliuojame ir savo sienas ir kontroliuojame, kas tuo tranzitu vyksta. Jo labiau, kad ginklai ar panašios technologijos niekada nebegalės į Kaliningradą patekti. Anksčiau, mano nuomonė, tikrai galėdavo. Tai tuo žingsnius dėl Kaliningrado aš laikau kaip pakankamai ženklų Lietuvos užsienio politikos pasiekimą, o visi kiti ten biurokratiniai ginčai su komisija ar su netgi partneriais, na tai yra biurokratiniai ginčai, kurių, man atrodo, darbe būna labai daug. Aš tik patikslinsiu, ginklai galės ir patenka į Kaliningradą ne per Lietuvą, bet jūros arba oro keliu. Čia tiesiog maža replika. Pratęsime pokalbį su Andriu Višniausku ir Andriu Mazuroniu. Netrukus, jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsim aktualių analizės laidą 24/7. Šiandien su mumis Andrius Mazuronis, Seimo vicepirmininkas, darbo partijos atstovas ir Andrius Višniauskas, konservatorių frakcijos Seime seniūnės pavaduotojas, Europos reikalų komiteto narys. Kreipiuosi Andriu Mazuronį. Andriau, dėl Gitano Nausėdos pozicijos jis paprastai nevengdavo, jeigu tik galėdavo, padiskutuoti švelniai tariant su Gabrielium Landsbergiu, be abejo daug aštriau viskas vyko kalbant apie praeitį, bet dabar Kaliningrado klausimu prezidentūra užėmė tokią na, neopozicinę poziciją, ar ne? Reiškia, opozicija nori interpeliacijos, prezidentūros atstovai sako, na, nereikia to daryti, tai būtų liūdniausias dalykas, užsienio politika, būkim vieningi ir panašiai. Kaip, Andriau, jūs suprantate tokią pasikeitusią Nausėdos poziciją? Na, žinot, geriausiai, kad Nausėdos pozicija kažkas gal iš prezidentūros komentuotų, tačiau man atrodo, kad, žinot, šitoje istorijoje visoje toje Kaliningrado tranzito mes tikriausiai iki galo nežinom, kaip kas ir ką ten užkulisiuose iki galo veikia. Ir aš neatmesčiau, kad čia atsakomybė vis tik šitoje vietoje už tą visiškai chaotišką ir nevaldomą situaciją, kuri galų gale tapo našta ne tik mums, bet mūsų tarptautiniams partneriams.
ir kai jie turėjo mus pastumti šoną ir sakyti, jūs palaukite, jau prisižaidė, dabar mes už jūs išspręsim šitą dalyką, man atrodo, kad šitoje situacijoje ir šitoje istorijoje ne vien užsienio reikalų ministerija buvo ženklus žaidėjas, tačiau ir prezidentūra matyti. Ir šitoje vietoje tam tikras toks aš išvelgiu atsakomybės dalinimasi. O tai, kad užsienio politika, pradedant vėlgi nuo Taivano, baigiant dabartinio tranzito, iš tiesų tas principas, kad pirmą darom, o paskui žiūrėsim, kas gausis, tai ji tampa tokia toksiška ir toksiška ne tiek mums patiems, bet mūsų tarptautiniam partneriam. Ir ta saugumo dedamoji, apie kurią čia Andrius Vyšniauskas šnekėjo, aš labai norėčiau išgirsti kažkokius konkrečius mūsų tarptautinių partnerių veiksmus, kurie mūsų saugumą labai stipriai padidino išskyrus kas savaitinių telefoninių skambučių. Nesu įsitikinęs, ar telefoniniais skambučiais padės užtikrinti saugumą, o tai, kad Jungtinės Amerikos valstijos buvo ilgalaikis strateginis Lietuvos partneris, tai čia niekas nesikeitė su šita valdžia, su prieš tai buvusi. Čia ilgalaikis procesas, kuris vyksta pakankamai sėkmingai iki šiol. Taip, Andrius Vyšniauskas kalbėjo ir apie NATO sprendimus, ir apie brigadą, turbūt tą neverta kartuoti, Andriu, jau į Andrių Vyšniauską kreipiuosi dar. Kaip į Europos komiteto narį jūs kreipiuosi, iki šiol neaišku viešoje erdvėje, ar Europos komitetas, tiksliau, kaip Europos komitetas Seime mandatavo Gitaną Nausėdą kovo mėnesio Europos vadovų tarybai, kai buvo priiminėjamas ketvirtasis sankcijų paketas, būtent ko išdavoj turėjom tą Kaliningrado krizę. Ar buvo aiški pozicija bendra sutarta su prezidentu ir jūsų komitetu, tai yra su Seimu, su vyriausybe, kaip ir ką ginti tame samite kovo mėnesį? Taip, pozicijos buvo ganėtinai aiškios. Aišku, na, supraskime tai, kad Europos vadovų taryba yra platus formatas, kuriame kiekviena valstybė iškelia įvairių klausimų, taip pat ir dėl sankcijų. Lietuva turėjo savo pozicijas, jos buvo aiškios, komitete buvo aptartos, tiesą pasakius, diskusijos komitete dėl atstovavimo Europos vadovų taryboje, dėl paties mandato turinio, dėl kitų ministrų būna tikrai labai aktyvios, būna ir pasiūlymų, būna ir tam tikrų redakcinių pastabų, tai mandatas buvo duotas, mandatas buvo sutartas ir tai buvo padaryta vienbalsiai. Kalba eina ne apie mandatą, ne apie derybas, kalba eina apie Europos komisijos biurokratinius dokumentus ir jų interpretavimą. Tiesą pasakius, ginčai dėl tokių dokumentų nėra kažkas labai unikalaus ir naujo. Beveik dėl kiekvienų taisyklių, dėl kiekvieno reglamento, jo išaiškinimo vyksta patikslinimai, nubrėžiamos tam tikros gairės, iš naujo ir iš naujo komisija jas tikslina, pasako, kaip interpretuoja vieną žodį ar kažkokią tai nuostatą. Ypač daug to buvo per COVID ir tai yra visiškai normalu, nes dokumentai yra dideli, platus, galbūt net vadovams diskutuojant, kai kurios nuostatos nėra, na, kaip čia pasakyti, apgalvojamos ar iš karto, na, matoma, kokia gali būti pasiekmė. Tai yra normalus darbinis procesas. Andriu, į Andrių Mazuronį jau kreipiuosi, tai, ką dabar paklausiau Andriaus Vyšniausko, iš tikrųjų jums jūs įtikina, jūs ką tik mėginote komentuoti, kodėl Gitanas Nausėda kartu su Gabrielium Landsbergiu šito istorijoje, bet čia turbūt yra ir baimė tam tikra prasme, prezidentūros baimė, kalbant apie interpeliaciją, nes jos metu Gabrielius Landsbergis galėtų kažką pasakyti daugiau, dalindamasis atsakomybę su prezidentu, taip kaip tarkim tą atsakomybę supranta opozicija, ir mes sužinotume daugiau, turbūt vien dėl to verta tą interpeliaciją daryti, kaip jums atrodo? Na, tai žinoma, žinot, ar interpeliacija, ar kažkoks klausimų uždavimas nepriklausomo Lietuvoje, dar nei viena interpeliacija, kiek aš prisimenu, nėra turbūt pavykusi ir vargu bau ar pavyktų ir šį kartą. Tačiau interpeliacija, kaip jūs teisingai pastebėjot, labai geras būdas užduoti klausimus. O tų klausimų iš tiesų yra. Ir iš to, ką dabar šneka kolega ir bendravardis Andrius Vyšniauskas, tai susidaro toks vaizdas, kad iš tiesų yra bandoma dabar tuo kraštiniu padaryti Europos komisiją, kuri negali apsiginti ir kuri nedalyvauja tose vidiniuose politiniuose diskursuose, neva tai, kad kažkaip blogai aiškino ir panašiai. Tačiau akivaizdu yra viena, kad Lietuva savo pozicijos ir savo specifikos susijusios su Kaliningradu nesugebėjo apginti ir galutiniam rezultate buvo stumdoma, pastumta į šoną ir sprendimai buvo priimti susiję su Lietuva be Lietuvos. Tai čia yra didžiausia problema, žinot, ar ten tas tranzitas sumažėja ar nesumažėja. Aš šitoje vietoje didžiausia problema matau visam šitam procese,
kaip vyko ir kaip buvo valdomas pats procesas. Ir kai Lietuva su savo įtakinga tokia ir ryškia užsienio politika yra pastumiama į šoną ir pasakoma, jūs dabar pastovėkit, mes čia dabar sutvarkysim tuos visus reikalus. Mano nuomonė yra labai blogas precedentas ir, žinot, į ateitį sukuriantis, galimai sukuriantis tokių ne visiškai, ne visais atvejais malonių taisyklių. Andriau, jūs kreipiuosi, Andriau Vyšniauską, prisimenant tai, ką dabar Andrius Mazuronis šiek tiek palietė, bet mes pamenam, prieš dar tą antrą išaiškinimą buvo pirmadienį, prieš kokias dvi savaitės pas prezidentą Lietuvos samitas, taip sakant, pagrindiniai Lietuvos politikos žaidėjai ir po to nebuvo jokios reakcijos, jokio komentaro žiniasklaidai. Ta prasme, jautėsi, kad artėja Europos komisijos išaiškinimas, mes jau apie tai žinom, tai yra pareigūnai atsakingai apie tai žino, bet niekam nenaudinga apie tai eiti ir kalbėti. Kaip pasirodė išaiškinimas? Gabrielius Landsbergis, na, tylėjo turbūt kokias 2-3 dienas, tik tada pasirodė jo komentarai ir reakcija. Tai turbūt rodo, kad buvo daug įtampų ir ne viskas taip sklandžiai, kaip kad jūs prieš tai kalbėjote buvo. Na, aš nesimsiu vertinti kažkokių komunikacinių dalykų, jo labiau prezidentūros. Aš tikrai džiaugiuosi, kad prezidento pozicija yra šiek tiek pasikeitusi, pašvelnėjusi. Aš manau, kad tai yra susijęs su daug dedamųjų. Iš vienos pusės ta situacija yra tokia, kurioje reikia daugiau susitelkimo. Iš kitos pusės galbūt ir prezidento komandoje yra įvykę tam tikrų pokyčių. Ir aš taip pat matau, kad na, prezidento pozicija yra labiau telkinti. Tai aš manau, kad tai yra labai pozityvus dalykas. Kaip ir jūs sakėte, prieš kurį laiką, prieš Europos komisijos sprendimus buvo pakviesti politinių partijų ir frakcijų atstovai, buvo kalbamasi, aš kiek žinau iš to pokalbio, kiek kolegos pasakojo, tai visiems viskas buvo aišku ir buvo rastas sutarimas dėl kažkokių sprendimų, aš nebuvau, tai negaliu komentuoti ir kaip mačiau iš kai kurių opozicijos atstovų, tai visiems viskas buvo aišku. Tas neaiškumas prasidėjo tada, kai prasidėjo kažkokios politinės interpretacijos. Lietuva labai aktyviai dalyvavo to Europos komisijos išaiškinimo procese, visose procedūrose, kiek man yra tai žinoma ir pasiektas rezultatas yra tikrai neblogas. Man labai keista girdėti galbūt opozicijos tam tikrus priekaištus, kad štai kažko nepakanka ar kažko yra per daug. Tai aš kviečiu opoziciją apsispręsti, taip fundamentaliai iš esmės. Tai jūs norit, kad tranzitas vyktų, ar jūs norit, kad tranzito nevyktų? Nes kai buvo priimtas tas sprendimas, vadovaujantis Europos komisijos tuo metu galiojusiu išaiškinimu, kad Lietuva, na, iš esmės, imsis tų maksimalių sankcijų, maksimalių apribojimų, opozicija šaukė, kaip galima, dieve mano, ir Rusija turi į tą Kaliningradą viską vežti ir viskas ten turi keliauti, kaip Lietuva drįsta. Po to, kai buvo išaiškinimas šiek tiek švelnesnis, dabar jau opozicija atrodo, kad Jėzus Marija reikia viską uždrausti. Tai tiesiog jūs priimkit vidinę nuostatą, apsispręsit, kokio sprendimo norit, na ir tada galėsim geriau diskutuoti. Aš manau, kad dabartinis sprendimas yra teisingas ir tikrai tai yra Lietuvos pergalė. Andriau, taip, tai ne kartą jau Andriu Mazuronį kreipiuosi, ne kartą tai, ką Andrius Vyšniauskas pasakė, skamba tie priekaištojo pozicija, apsispręskit, nesiplėskim gerai su jūsų atsakymu, apsisprendusi opozicija Kaliningrado klausimu ar ne? Žiūrėkit, labai apsisprendus ir čia matyt Andriaus Vyšniausko raginimas turbūt ne tik opozicijos atstovams, bet ir valdančios daugumos atstovams, tikriausiai, kurie kelia tuos klausimus ir kurie tuos klausimus kelia dar aštriau nei kad opozicija, leiskit pasakyti. Ir Andriau, aš jau kaip sakiau, šitoj laidoj ne kartą, čia tikriausiai ne to pačio tranzito klausimas, kas mane labiausiai neramina, bet proceso valdymas ir proceso koordinavimas. Tai yra, žinot, kai mes pirmą darom, o paskui pradedam derinti mūsų veiksmus, matydami pasiekmes, reiškia, su mūsų partneriais, o ne prieš darydami, tos ta koordinacija vyksta. Tai tokia užsienio politika, man atrodo, mažų mažiausiai nesolidi. Nu, tokia maža valstybė kaip Lietuva, kuri randasi tokioje sudėtingoje geografinėje situacijoje, na, su savo tokiais radikaliais veiksmais iš tiesų turėtų koordinavimo prasme ir proceso valdymo prasme elgtis daug atsakingiau tam, kad nepapulti patys neatsirasti sudėtingose aplinkybėse ir savo tarptautinių partnerių, kas dar svarbiau, nepastatyti irgi tas pačias sudėtingas aplinkybės. Aš tai yra didžiausia problema. Patikslinu Andriau, Andriau Mazuronį vis dar kreipiuosi. Andriau, čia ir vienas Andrius ir kitas šiek tiek, na, bandau suprasti tai, ką jūs sakote ir matau esminį prieštaravimą.
Andrius Mazuronis turiu menį, jūs esate ir šito laidoje pasakęs, ir kitur mes esam kalbėję kitoj laidoje, kad užsienio delegacijos, kurios atvyksta į Lietuvą, oficialiai kaip ir remia Lietuvą, bet šitoj drąsioj pozicijoje kalbu, ar ne, užsienio politikoje. Bet kaip jūs sakėte, paėjus į šoną, kažkur prie kavos, ten parūkyt, jie jums sakydavo, na, maždaug kokį ten žodį jie vartojo, jūs pats galėsit tą... Tai, taip. Rimvydai, tai ne tik man sakydavo, Andrius, tai mano bendra, nu aš net nebijoju, kad ir jis tokio situacijoje atsidūrės, jis lygiai tą patį girdėjęs, tik jam nėra čia kaip viešai sakyti. Nu, tai vakarienės metu, jeigu sako, jūsų pozicija, taip, labai dar, jūs čia labai daug dėmesio laukit, jūs esat šiandien tarptautinės politikos tokia viešų ir ryšių žvaigždė, tačiau po kablelio, bet kvaila pozicija, ar neapgalvota pozicija, nu tai, žinot, nu, tai matyti ir atspindi tai, kaip mes matomi. Tai yra tokio trumpalaikio dėmesio besivaikanti užsienio politika, nesprendžianti savo ilgalaikių problemų ir neugdanti savo ilgalaikių tarptautinių partnerysčių. Ko, man atrodo, iš užsienio politikos pirmoje eilėje mes tikimės. Andriau, jums, Andriu Višniausko, kreipiuosi, teko tą girdėti, tai, ką Andrius Mazuronis ką tik ir jūs paminėdamas pasakė, kad jūs turbūt irgi girdėjote, kad neoficialiai šita pozicija yra vadinama kvaila. Tikrai neteko ir neteko turėti tokių pokalbių. Aš iš tikrųjų priimu Seime gan daug delegacijų ir pats esu dviejų delegacijų, dviejų grupių vadovas ir pateiksiu jums pavyzdį, kaip iš tikrųjų reaguoja partneriai. Tai Lietuva pirmą kartą per daugybę parlamentarizmo metų turi labai tamprius ryšius su Naujosios Zelandijos parlamentu. Kodėl? Todėl, kad mes priėmėme tikrai ryštingus sprendimus dėl Taivano. Jie tuo domisi, jiem tai yra įdomu, taip pat yra vidinės diskusijos galbūt eiti tokiu keliu ir Lietuvos sprendimas atkreipė dėmesį iš vienos pusės, iš kitos pusės tas dėmesys virsta labai tampriais politiniais ryšiais. Pavyzdžiui, pirmą kartą turėjom Naujosios Zelandijos parlamento labai aukšto lygio delegaciją, kur Lietuvos sprendimas dėl Taivano visuose susitikimuose buvo pabrėžiamas kaip iš tikrųjų ne tik drąsus, bet ir kartu labai protingas. Tai žodžiu taip, supratau, reiškia, išgirdom abi pozicijas, suprantama, kad politikai kalba tai, ką pasako, kartais neoficialiai kalbant daugiau pasako. Andriau, jūs kreipiuosi, Andriau Mazuronį, reiškia, jums teko viešo erdvėj, tarkim, net ir Saulius Skvernelis ir kiti, kurie kritikavo Kaliningrado poziciją. Na, kartais valdantieji sako, nekritikuokim, tai yra naudinga rusų propaganda, jie tą išnaudos. Na, taip. Ta prasme, svarus argumentas, ar ne? Kaip čia išbalansuoti tarp demokratinės teisės kritikuoti ir netapti rusų propagandos, taip sakant, taikiniu? Na, žinot, labai geras klausimas, Rimvydai, ir iš tiesų, man atrodo, pastaruoju metu mes susidurėm su tokie, kaip sakyt, politinės kritikos ar politinio debato tam tikra cenzūra, kai bet kas, reiškiasi, kažkokia forma nepatinka valdančiai daugumai, yra atsiriamiamai vienintelį argumentą, kad jūsų pasisakymai naudingi Rusijos propagandai ir panašiai. Nu, tai man atrodo, toks pasisakymas ir toks požiūris yra mažų mažiausiai nesąžiningas. Mes sakom, kad iš tiesų mes norim užduoti klausimus, mes turim tokią galimybę, mes turim galimybę ir išgirsti atsakymus. Ir Darbo partijos frakcija šiuo atveju mes tikrai rūdienį, mes pirmą kartą išgirdom iš užsienio reikalų ministro, kad jis pasiruošęs ateiti frakcijas ir atsakyti klausimus. Jis sakė, kažkam buvo siūlėsis, mūsų frakcija tikrai nebuvo to siūlėsis. Mes tikrai rūdienį pirmų reikalų kviesimės ministrą pas save į frakciją, formuluosim jam eilę klausimų ir išgirdę atsakymus, tik tada apsisprendinėsim dėl interpeliacijos. Nes, žinot, tų klausimų yra labai daug ir aš sutinku, kad mes neturim persistengti su per dideliu politikos prieskoniu šioje kritikoje, tačiau teisė užduoti vienėti klausimus ir išgirsti atsakymus, ji turi egzistuoti, ji egzistuoja visose demokratinėse valstybėse ir ji jokių būdų negali būti siejama su kažkokiu, reiškia, vandens pilimu ant rusų propagandos malūno. Tai yra mažų mažiausiai nesąžininkai. Andriau, į Andriau Višniausko kreipiuosi dėl tų etikečių, dėl to argumento, ar ne, valdantieji tikrai naudoja šitą argumentą, bet jis, kas gali paneigti galimybę, kad jis nėra taiklus, ar ne, rusai tikrai tą išnaudoja. Kaip tą subalansuoti jūsų manimu?
Na, tai čia klausimas opozicijai. Mum valdantiesiam ta problema kaip ir nekyla. Mes nepapuolam kažkaip tai į Rusijos propagandos kažkokius gniauštus tame Lietuvai negatyviame kontekste. Deja, opozicijai labiau sekasi, jie į tokias situacijas pakliūna, tai matomai reikėtų jiems ir spręsti, kaip tą problemą, kur yra problema ir kaip tą problemą spręsti. Man čia sunku pakomentuoti. Galbūt tiesiog, na, kaip ir sakė Andrius Mazuronis, reikėtų kai kuriuose vietose susilaikyti nuo galbūt tokio tuščio politikavimo ir tiek. Nes visa šita situacija, tiesą pasakius, ir tie priekaištai Gabrieliui Landsbergiui, mano nuomonė, yra susijęs su paprasčiausiu dalyku. Tai, kad Gabrielius Landsbergis yra politinės partijos lyderis ir tai yra galimybė šitą situaciją kažkur ten paspardyti, įgelti, turėti kažkokio daug viešumo ir tiek. Su turiniu ir su kontekstu, mano galva, tai nesusiję absoliučiai niekiek. Matau iš Andriaus Andriu, veido. Galima, taip, Andriu, labai trumpai. Taip, labai trumpai. Labai trumpai. Andriu, nu, opozicija tikrai elgėsi labai atsakingai ir Kinijos Taivano klausimų, kai tikrai galėjo rėk šaukti ir politikuoti, suprasdami jautrumą to klausimo, kaip sakyt, kritikavo tyliai už uždarų durų. Lygiai panaši situacija su Baltarusijos tranzitu buvo. Nu, bet kažkada ateina tas momentas, kai nu tiesiog nebegali neklausti klausimų. Ir jeigu mes prilyginam klausimų uždavimą, kaip reiškia vos ne tėvynės išdavimui, tai man atrodo, tokia logika yra labai gaji mūsų į rytus nuo mūsų esančiose valstybėse, o ne vakarų demokratinėse visuomenėse, kurios dalimi iš tikrųjų mes vis dar esame. Pratęsime pokalbį netrukus. Likite, galite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiam aktualių analizės laidą 24/7. Šiandien su mumis Andrius Vyšniauskas, Seimo konservatorių frakcijos seniūnės pavaduotojas ir Andrius Mazuronis, Seimo vicepirmininkas Darbo partijos. Į Andrių Vyšniauską kreipiuosi. Andriu, artėja sunkus ruduo ir opozicija jau dabar kritikuoja, kad užuot atostogavus, o na, Seimas, kaip žinome, neturi oficialių atostogų, suprantama, žmonėm irgi reikia pailsėti, bet anot atstovo, anot Aurelijos Verygos, pavyzdžiui, kad nesilaiko valdantieji pažado burti bendrą darbo grupę ir ruošti ekonominius pasiūlymus artėjant ekonominiai žiemai, jeigu taip galima išsireikšti, tą jau reikia daryti dabar nuo Aurelijos Verygos. Kiek galėtume trumpai ir iš esmės pasakyti, koks laukia mūsų ruduo ir kaip tam ruošiasi valdžia, kalbant apie tai, kad gyventojams būtų kuo lengviau pasitikti vėliau žiemą? Tai pradėkime nuo to, kad daugelis priemonių, kurias priėmėme pavasarį, jau pradėjo veikti ir šiandien taip pat buvo žinia, jog infliacijos statistika gerėja, kainos neauga tiek, kiek jos galėjo aukti ir tai yra tiesioginė Seimo ir vyriausybės priimtų priemonių rezultatas. Be abejo, vyriausybė ruošiasi rudeniui, ruduo ypatingai dėl šildymo kainų gali būti pakankamai sudėtingas, tai yra susijęs su situacija rinkose, tačiau naujajame biudžete vėlgi bus tikrai tęsiamas ir kompensavimas tom grupėm, kurios yra labiausiai pažeidžiamos, bus ir kitų priemonių. Bet kuriuo atveju Lietuva, tiesą pasakius, atrodo žymiai geriau nei kai kurios kitos Europos valstybės, pavyzdžiui, Vokietija, kurios ištisi miestai jau skelbia, kad sporto klubuose, viešose erdvėse nebetieks karšto vandens, kadangi yra dujų trūkumas. Tai Lietuva yra pakankamai geroje situacijoje, mes esame apsirūpinę dujų, mes turime LNG terminalą, mes turime kitas priemonės, dėl ko galime jausti šiek tiek saugiau, bent jau kažkokio trūkumo nebus. O kainų valdymui vyriausybė iš tikrųjų imasi daug įvairių priemonių. Pagrindinis tikslas yra kompensuoti žmonėms, padėti skurdžiausiai gyventiems Lietuvos piliečiams, kompensuoti tą infliacijos efektą. Nes infliacija atkeliauja ne dėl mūsų vidinių priežasčių, o dėl išorinių veiksnių, pirmiausia karo. Andriu, aš dar kartą patikslinu klausimą, labai trumpai, jeigu galite. Aurelijus Veryga sako, kad nevykdote pažado opozicijai, atsimenat, jie buvo palikę... Tokio pažado niekada nebuvo. Buvo palikę Seimą, buvo palikę Seimą ir jie grįžo, viena iš priešaičių, kodėl jie grįžo, tai kad bus bendrai sprendžiami ekonominiai klausimai, bendroji darbo grupiai. Tikrai buvo toks pažadas. Jūs nesate teisus, aš tikrai šiek tiek dalyvau tame procese, buvo...
kalba apie tai, kad jeigu opozicija neteikia ir nesiūlo kažkokių tai populistinių pasiūlymų, ką jie ten padarė su visokias PVM lengvato mėsai ir kitiem dalykam, registravo, siūlė, teikė, kai kurie projektai netgi buvo nubalsuoti teigiamai, jeigu jie būtų to nedarę, tada būtų galima buvę kalbėti apie kažkokią tai darbo grupę prie vyriausybės. Opozicija pasirinko kitą kelią, teikti savo populistinius siūlymus. Tie siūlymai, mano galva, nesusilauks didelės sėkmės, bet na, atitinkamai kažkokios darbo grupės, kadangi susitarimas buvo toks, na, tas susitarimas negalioja. Bet kuriuo atveju aš nebejoju, kad vyriausybė ateis į kiekvieną frakciją, paaiškinama, kas vyksta su infliacija, kaip atrodys būsimas biudžetas ir ekonominė situacija. Andriau Mazuronį jau dabar kreipiuosi iš opozicijos, mes čia šiek tiek pasiaiškinom su Andriu Vyšniausku, kuris čia iš mūsų labiau suprato Aurelijus Verygą, gal tikrai, gal Andrius Vyšniauskas teisus, kaip jums atrodo? Na, žiūrėkit, pradėkime nuo to, kad man iš tikrųjų nepaprastai keista girdėti, kad Lietuva čia labai gerai atsilaiko šituose ekonominių iššūkių turbulenciniai zonoje. Tai man neseniai teko žiūrėti Europos komisijos išleistus duomenis apie visas ES valstybės, tai Lietuvos makroekonominiai finansiniai rodikliai patys blogiausi ES. Infliacija pati didžiausia, 22% praktiškai. Tai kai čia tą bandama pateikti kaip kažkokį pasiekimą, tai man tiesiog nu, kažkaip šiek tiek keista ir klausyti. Arba kai opozicijos pasiūlymai yra vadinami populistiniais, kurie yra įdėkti daugiau negu pusėje ES valstybių ir kurie duoda rezultatą. Tai tos šalis, ką populistinės, irgi įdėginėjo populistinius sprendimus, kurie veikia. Ir kažkodėl infliacija prie to pačio karo, prie to pačių energetinės sudėtingos situacijos tose šalise ženkliai mažesnė. Tai jeigu aplinkybės geopolitinės yra tokios pačios, tai kodėl skaičiai Lietuvoje patys blogiausi? Akivaizdu, arba kažkas neveikia, arba kažkas nedaroma, arba kažkas daroma per vėlai. Tai mes ir prašėm, kad nususieskim prie bendro stalo, dėkim argumentus ant stalo ir pašnekėkim. Ir nežinau, kiek Andrius Vyšniauskas dalyvavo tų darbo grupių pas Seimo pirmininkė, aš irgi buvau deleguotas nuo mūsų frakcijos ir aš dalyvau visose tose susitikimuose. Ir tikrai buvo pažadas, nepaisant tų pasiūlymų, kurie buvo pateikinėjami plenariniai posėdžių saliai, buvo susitarimas, kad jiem net nepritarinės dauguma taip, bet buvo lygiai taip pat pažadėta, kad vasaros metu bus sudaryta darbo grupė, vyriausybė, ar kaip ją pavadinsite, nežinau, diskusijų klubas ar dar kažkas, kuris diskutuos apie tai, kokias priemonės galima priimti artėjant rudenį. Nes patikėkit manim, ruduo ateis toks, kokio jūs nesitikit. Čia tarp užsienio politikos iššūkiai nublanks toli toli, kai energetinių resursų kainos dar auks toliau, kuro kainos auks toliau, žmonių pajamos neauks, nedidės ir iš tiesų susidurs su labai dideliais iššūkiais, visai tiek ekonomika, tiek žmonės. Tai čia bus pirma eilė iššūkiai, kuriuos reikia spręsti ir kuriem reikia ruošti. Taip, Andriau, į Andrių Vyšniauską kreipiuosi, be abejo, atsakykite tai, ką Andrius Mazuronis kalbėjo. Taip, ką aš galiu pasakyti, aš kviečiau pasikelt kažkokius tų posėdžių protokolus ir matyti, ten turėjo būti kažkas fiksuojama. Žinau, aš turiu tą informaciją, kurią mes diskutavom frakcijoje ir apie kurią premjerė taip pat sakė viešoji erdvėj. Kalbant apie rudenį, tai be abejo, nieks nesako, kad ruduo bus lengvas. Be abejo, ruduo bus sunkus, tačiau aš ką noriu pasakyti, na, paprastas pavyzdys, Hanoverio miestas vakar išėjo žinia, kad ribos šilto vandens tiekimą, netgi ir šildymo laipsniai, kiek bus pateikiama, koks vanduo bus pateikiamas gyventojams, vėlgi bus ribojamas. Lietuvoje mes turime situaciją, kai mes dujų stygius, neturime naftos stygius, neturime maisto stygius, neturime, kalba eina apie desnes kainas, taip. Tačiau vyriausybė, priminsiu gerbiamam Andriui Mazuroniui, atnešė didžiulį paketą antiinfliacinių priemonių. Daugiau nei 2 milijardai eurų, kur energetika sudaro beveik trečdalį, gal net ir daugiau. Tai visos tos priemonės yra priimtos, jos pradėjo galioti, jos pradėjo veikti, žymiai daugiau kompensacijų, investicijos į atsinaujinančią energetiką ir panašiai. Tos priemonės pradeda veikti. Ir ką sako ekonomistai, Lietuvos ekonomistai, kad infliacija šių metų antroji pusė pradės mažėti. Tai, na, aš tikiu Lietuvos ekonomistais labiau nei Andriu Mazuroniu, nepaisant to, kad manau, jog Andrius yra tikrai neblogas ekonomistas, lygiai taip pat. Bet aš manau, kad situacija yra valdoma ir aš manau, kad premjerė ir kiti žmonės žino, ką daro.
Andriau, jūs kažką bandėt sakyti, labai trumpai, vienu sakiniu būkit geras. Rimvidai, vienu klausimu, tai jeigu viskas taip gerai daroma, kodėl esant tom pačiom sąlygom infliacija Lietuvoje pati didžiausia Europos Sąjungoje? Nu, akivaizdu, kad kažkas nėra. Labai panaši visame mūsų regione. O dabar mes šnekam apie pridėtinės vertės mokesčio lengvatas viešbučiams ir kavinėms. Apie pridėtinės vertės mokesčio lengvatas maisto produktam reikia šnekėti. Ne turistais reikia rūpintis šiuo atveju, reikia rūpintis savo piliečiai. Deja, einama visai kitų kelių. Andriau, į Andrių Vyšniauską, taip, jūs turbūt jau pasakėte, ar ne, argumentus, ar dar norite kažką tai, tai pasakyti, jeigu taip, tai vienu sakiniu. Tai aš tik pasakysiu labai paprastai, kad didžiausia politinė jėga Seime, Tėvynės sąjunga, į tas lengvatas, kurias paminėjo Andrius, žiūri skeptiškai, mes žiūrim skeptiškai į tas lengvatas, kurios yra suteikiamos nereguliuojamai rinkai. Šildymo lengvata, viskas su jie yra gerai, tai yra reguliuojama rinka, mes esame garantuoti, kad sumažinus mokestį PVM bus gaunama nauda gyventojams. Visais kitais atvejais tai arba parama verslui, arba na, tiesiog tai yra parama verslui. Man pavyzdžiui apie maisto produktus, aš atleiskit, aš nežinau, kodėl Lietuva turėtų remti maksimą. Ar Rimi, ar Iki, ar Lidl, ar kitą prekybos centrą, kai jų pelnai yra kosminiai. Kodėl mes tą turėtumėm daryti? Kai tuo tarpu prieš gerą dešimtmetį opozicijos dabartinė stovė, Rasa Budbergytė, padariusi didžiulį tyrimą, pasakė, kad PVM lengvata maistui pirmiausia yra parama verslui. Tai, nu, aš tiesiog, man nekyla rankos balsuoti už tokius pasiūlymus. Atleiskite. Žiūrėkit, Andriau, kodėl kyla didžiai daliai, nemažai daliai Europos Sąjungos valstybių? Nu, kodėl jie eina tuo keliu? Jūs sakot, nereguliuojamai rinkai nesuteikėt lengvatų, tačiau kavinėms dabar priiminėjant pridėtinės vertės mokesčio lengvatą pratesinėjant. Viešbučiams lygiai tą patį daro. Nu, tai jūs vienas... Aš mielai jums atsakysiu. PVM lengvata viešbučiam ir kavinėm buvo įvesta praeitais metais kaip kompensacija už COVID-ą. Dėl to, kad šitie sektoriai iš tikrųjų COVID-o metu negavo jokių pajamų, nes neveikė nei kavinės, neveikė, nebuvo nei turizmo, nei viešbučiai. Andriau, aš buvo kaip parama verslui. Aš asmeniškai manau, kad atėjo laikas šitą lengvatą panaikinti. Ir suprantu, aš tikiuosi, kad su nauju biudžetu tas bus padaryta. Taip, čia išsiskiria jūsų požiūrė, akivaizdu, išgirdome, reiškia, skirtumus, žiūrovas pats atsirinks, kuri politika jam priimtinesnė, galų galia laikas parodys. Ačiū ir Andriui Mazuroniui, ačiū ir Andriui Vyšniauskui už skirtą laiką, dėkui jums, jei matėte, žiūrėjote šią laidą, jeigu nematėte, bet kada galite ją matyti LRytas.lt portale bei portalo Facebook'e. Iki kitų susitikimų.